Sveiki visi, su jumis aš Artūras ir mano Silvė. Ir šiandien mes filmuosim video ir stengsimės nenusijokti pilną burną vandens, žiūrint linksmus video. Prisipildom savo burnas. Aš tikriausiai neapspjausiu tavo laptopą. Gerai, laptopas apsaugotas. Viskas. Gal pradėsim jau? Pažiūrėk į mane. Gerai. Tai gal jau pradedam. Surimtėjom. Pasižiūrim bent vieną video kokį. Gerai. Mes šiaip šunį valom su šitą rankšlą, čia nebandyk mane valyti. Gerai. Tolynus įgi, ne? Ai, jo. Pusė neselės nuo vizo iki tas pradėjo žiūrėti. Tiesa pasakius, man jau žandai skauda. Jis mane jautrus dantis. Aš vos nepaspringau. Aš noriu pasimėgauti tuščią burną. Ne. Aš jau pavargau, viskas. Kaip tu sugebi mane visą sušlapinti per vieną kartą? Mano burna didelė. Gerai, taigi jeigu... Tikrai, jeigu jums patiko toks mūsų trumpas video, būtinai paspaudžiam like, pakomentuojam, pasubscribinam šitą kanalą ir laukiam kitų video. Ir pafollowinam mūsų Instagram'e. Yeah. Viso.